Jūsų ekscelencija, Respublikos prezidentė, pirmoji ponė Diana, ekscelencijos, eminencijos vyskupai, visi brangūs svečiai, malonus šios transliacijos žiūrovai ir klausytojai, sveikiname susirinkusius čia prezidento rūmų baltoje salėje, pradėsime tradicinius advento pradžios maldos pusryčius. Šiemet juos laukdami kūdikio užgimimo šventai šeimai ir mums visiems paskyrėme šeimos temai. Įžangos žodį invokaciją tarti kviečiu kuniga Ričardą Doveiką, Vilniaus šventojo Juozapo parapijos kleboną. Jūsų ekscelencija, prezidente, miela ponė Diana, ekscelencijos, garbus šių maldos pusryčių dalyviai. Besisukantis gyvybės ratas sutelkia mus visus šioje nuostabioje erdvėje. Į dar vienerius nacionalinius maldos pusryčius, kurie kviečia prisiliesti prie šeimos gelmės, apmastyti ir suprasti, kad šeima mano atrama, viltis ir džiaugsmas. Esame įžengę į advento laiką. Pažodžiui, adventas reiškia kažkas, kas artėja link tavęs. Adventas tai Dievo kelias pa žmonės, per skirtingus ir kitoniškus žmonės, per santykius, per būtį, per gyvenimą, per vaiko veidą ir tėvų rankas, per šeimos gyvenimą. Visa Biblija yra tarsi Dievo šeimos istorija. Dievas atskleidžia savo slėpinius ir santykius su žmonėmis per šeimos ryšius. Sėkminga šeima yra galutinio ir iškilmingo viso žmonijos susibūrimo Dieve pranašystė. Biblinė tradicija mums primena, jog tikra šeimininio gyvenimo sėkmė yra įmanoma tik nepaliaujant kovojant su egoizmu. Tiek šeimos tėvui, tiek motinai, tiek vaikams kasdien tenka siekti pergalės, dovanojant save kitiems. Noriu atsiremti šiandieną į neseniai skaitytas garsaus Libano atsiskyrėlio šventojo Sarbelijaus mintis. Žmogiškoji šeima žemėje yra dieviškos dangaus šeimos atvaizdas. Iš kartos į kartą ji perdoda Dievo užmojį. Per kartas jis kleidžia Dievo meilį ir jo žodį. Šeimos grįvimas reiškia Dievo plano žmonijai žlugimą, kitaip tariant žmonijos išganimo ir šventėjimo pertrukį. Kiekviena šeima yra šventoji šeima, nes sukurta pagal Dievo trijybės atvaizdą. Kai šeimos samprata iškraipoma, sudarkamas ir Dievo atvaizdas. Iš kartos į kartą šeima neša žiburį ir knygą, kad pasaulis būtų apšviestas Kristaus šviesa. Šiandien matome, kad iš tiesų šeimų krizė yra nekas kita kaip tikėjimo krizė, kurios priežastis slypi tame, kad atsisakoma į savo gyvenimą įsileisti Dievą, kuris būtų bendras visų šeimo gyvenančių žmonių tikslas ir būtų palaikytų tarpusavį vienybę. Mums tenka užduotis darbuotis, vėl pastatant viešpatį šeimos gyvenimo centrą, nes tai yra tikroji jo vieta. Arba mes pastatysime jį į šeimos ir santykių centrą, visuomenės įstatymų, vertybių ir moralės, demokratijos ir laisvės centrą, arba viskas taps dideliu chaosu, kurio rūkas ir greunanti jėga yra suglaidinęs ir pasiglemžęs į egzistencinę mirtį daugelį. Mūsų širdžiai reikia Dievo. Šeimoms reikia Dievo. Valstybė reikia Dievo. Europos ir pasaulio demokratija reikia Dievo. Nes šeima yra viešpaties užmojo pagrindas. Visos blogio jėgos stengiasi ją suardyti, nežino, kad sugriaudama šeimą išjudins Dievo sumanimo pamatus. Piktojo karas prieš viešpatį, kaip sako šventasis, yra nukreiptas į šeimą. Šis karas yra karo prieš Dievą esmė, nes šeima yra Dievo atvaizdas. Nuo pat vis mūsų visato sukūrimo pradžios, piktasis nurtulingai siekia sugriauti šeimą, nes jį pagrindžia Dievo planą. Sugriauti šeimą tai panaikinti gyvenimo atramą. Pasikesinti į šeimą tai atimti iš ateities viltį, griauti ir tyčiotis iš šeimos tai išsižadėti tikrojo gyvenimo džiaugsmo ir pačios šviesos. Todėl šiandien klausykimės vieni kitų ausimis ir širdimi. Susitelkime būti šeimos pusėje kartu su šeima, visu savimi, savo tikrimu per mums patikėtas tarnystės, užduotis, pareigas, statusus, galimybės bei liūdėjimus. Atitolinkime nuo savo rankų siautėjančio chaoso šėlsmą, pasaulio madas ir vienadienės užgaidas.
nes tai, kaip siautėjo audra ar bangų jėga, įsiveržusi namus pasiglemžia ir sunaikina viską. Išsaugokime šeimų šilumą, nes viso pasaulio šiluma jos neatstos. Suteikime savo atramą šeimai, nes esame vieni kitiems kelias, tiesa ir stiprybė. Dovanokime pasaulį viltį, nes šeima yra visuomet gebanti išlikti vaisių nešančių vilties derliumi. Dovanokime šeimoms džiaugsmą, nes nieko nėra jautresnio, bet kokią tamsą neviltį rūpesčius išsklaidančio, krikštojančio vaiko juokas. Saugokime ir gerbkime šeimą. Šeima, kuri patinka Dievui, Dievui, kuris niekada nenuvilia. Dieve, saugok ir tiesos keliu vesk mūsų tautą, mūsų vaikus, jaunimą, sutuoktinius, senelius ir kiekvieną šeimą. Tegul visuomet šeima išlieka erdvė, kurioje patiriama meilė, atrandama visuomenė, gyvenimo mokykla, tikėjimo šventikla, kad mokėtume mylėti vieni kitus, kad iš tikrųjų vieni kitiems taptume atrama, viltimi ir džiaugsmu. Meldžiame už mūsų prezidentą, visus tarnaujančius mūsų tautai, suteikiems išminties, palaimos ir vidinės ramybės. Išlaikyk drąsoje būdinties kiekviena šeima. Dieve, laimink ir saugok mūsų tėvynę, šventojo Nazareto šeimą. Padaryk ir mūsų šeimas bendrystės bei maldos vietomis, tikromis Evangelijos mokyklomis ir mažomis namų bažnyčiomis. Šventojo Nazareto šeimą. Ten nelieka mūsų šeimose prievartos, susisklendimo ir susiskaldimo. O kiekvienas, kuris buvo įskaudintas ar papiktintas, te patiria paguodą ir išgydymą. Šventojo Nazareto šeimą. Padėk visiems suvokti, kokia yra graži šeima Dievo sumanime ir saugoti ją šventą bei nepažįstą. Jėzau, Marija ir Juozapai, išgirskite ir išklausykite mūsų maldavimą. Amen. Dėkojame už invokaciją kunigui Ričardui Doveikai. O dabar žodį tarti kviečiu Lietuvos Respublikos prezidentą Gitaną Nausėdą. Mėlėjai, iš tikrųjų ypatinga diena. Vieną kartą per metus mes galime susirinkti čia. Ir išdrįščiau pavadinti, mes visi čia esame sielos broliai, seserys. Nes aš tikiu, kad čia nėra ne vieno žmogaus, kuris abejoja sielos gebėjimo sukurti tai, kas yra gražaus, gero ir amžino. Net ir vyrai karinėmis uniformomis, kurie sėdi čia su mumis ir galbūt yra ir moterų, jie tiki, kad ne ginklo galia yra svarbiausia, o svarbiausia sielų stiprybė. Ir sielos stiprybė padeda ir mūšio lauke daryti stebuklus. Aš noriu pradėti nuo to, kad žmogus yra unikali būtybė. Jis turi be galo daug įvairių gražių ir nuostabių, net sakyčiau, savybių. Bet jis turi vieną savybę nevertinti to šalia savęs esančio, taip, kaip pradeda vertinti tada, kai tai, ką turėjo šalia savęs, praranda. Aš gyvenime augau šeimoje, kuri turėjo individualų namą Klaipėdoje ir viena mano šeima buvo kelių arų sklypelis ir namas Klaipėdos viršutinėje gatvėje. O kita mano šeima buvo tiesiog už tvoros. Kelių daugiabučių namų kompleksas, kiemas jame ir visi mano draugai, visi mano bičiuliai buvo ten. Ir aš puikiai prisimenu, kad ilgą gyvenimo tarpsnį pagrindinė šeima, kurioje aš dalinausi savo išgyvenimais, nuoskaudomis, pasiekimais, jeigu tokių kažkokių tuo metu turėjau, buvo ta šeima už tvoros. O į namus aš grįždavau pavalgyti, į namus aš grįždavau paruošti pamokas, pasikalbėti su tėvais
Ir visa tai, kas ten buvo, man atrodo, savaime suprantama. Tai, kad visada ant stalo garuodavo maistas, tai, kad atsitikus bėdai už tvoros, kuomet mane eilinį kartą ten aš kur nors susižeisdavau ir mane reikėdavo vėl vežti siūti į ligoninę, tėvai savo senu žiguliuku mane visada ten nuveždavo. Ir aš tuo metu visai netkreipiau dėmesio į tai, kad tai, kad ant stalo kažkas tai būtų padėta, arba tu būtum aprengtas, mama prisiema papildomą darbą, eina plonais pateliais per mišką į kitą darbo vietą, tam, kad turėtų papildomų pajamų. Kad tėvukas be labai sudėtingo darbo Klaipėdos celiuliozės fabrike, vakarais eina dirbti į politechnikos mokyklą, dėsto pamokas, tam, kad šeima turėtų pakankamai pajamų. Visą tai aš pradėjau suprasti jau vėliau, kuomet išvykau į Vilnių. Ir tada aš supratau, kad aš kažko netekau, tą, ką aš turėjau visada šalia savęs, bet iki galo nesupratau. Ir tada aš supratau, kad man be galo reikia veidrodžio, kuris atspindėtų mano veiklą ten Vilniuje, kad aš suprasčiau, ką aš darau gerai, ką aš darau blogai. Nes tų draugų, kurie buvo už tvoros, jau nebebuvo. Ir tada atsirado mano toks intimus ir labai kryptingas noras palaikyti, kiek galima, tampresnį ryšį su šeima. Tuo metu tai nebuvo paprasta, mes gyvenome ne mobiliųjų telefonų eroje. Tai buvo tarptautinis pasikalbėjimo punktas čia Vilniaus gatvėje. Ir aš kiekvieną minutę pasiekęs kažką tai gero ar prisidirbęs savo problemų, bėgdavau tą pasikalbėjimo punktą pasikalbėti su tėvais tam, kad pamatyčiau veidrodį. Kur aš? Kur aš einu? Iš vėlesnių laikų aš prisimenu tokį labai stiprų vaizdinį, kuris man iki šiol yra gyvas galvoje, kuomet mes su šeima išvykdomėme į užsienio kelionas. Mes matydavome vakarai sėdinčias tris kartas kavinėje. Jaunąją, vidurinėje, senelius ir ramiai vakarieniaujančius. Man tai visada palikdavo tokį stiprų įspūdį. Tris kartos. Nuostabiai šiltai bendrauja tarpusę. Veikiausiai kalbasi ne apie politiką, ne apie kažkokius kitus dalykus, bet apie tai, koks nuostabus saulėlydis. Ką per dieną pavyko nuveikti. Ką ketini daryti kitą savaitę. Ir aš taip visada pasvajodavau, nuo kada nors, galbūt taip ir bus Lietuvoje, tos pietų Europos šalis ir jų tradicija būti visiems kartu didelėje šeimoje. Ne juridinėje, bet didelėje šeimoje. Yra toks pavydėtinas dalykas, kurį mes būtinai turime persinešti į Lietuvą. Šiandien aš matau tokio praiškų. Ačiū Dievui ir gyvenimas po truputį kyla ir šiandien jau tos didžiosios šeimos egzistuoja, jos stiprėja. Aš didžiuojuosi savo šeima, Nausėdų šeima, kurią mes kiekvieną kartą švenčiame susitikę senelių namuose, kurie jau ir griūva tuo tarpu, bet mes visi ten susirenkame tam, kad pasidžiaugti savimi, pasidžiaugti tuo, ką padarėme per tuos metus, kas nepasisekė ir dėl ko galbūt verta paguosti vienas kitą. Juk tai yra taip nuostabu. Ir tai yra taip paprasta padaryti. Ir tai daroma. O kalbėti aš galėčiau daug, bet pabaigti aš norėčiau savo žmoną. Diena yra turbūt tas žmogus, kuris žino, kaip nelengva su manim gyventi. Bet tai yra kartu tas žmogus, kuris suprasdamas, kad kažkoks dalykas gyvenime yra man labai svarbus ir galbūt neišvengiamas, niekada nekelia ultimatumo. Ji visada pasakys, kad taip, jeigu tu nusprendei, reiškia, tu turi daryti tai, o aš eisiu kartu. Ir
Na, gink Dieve, nesakau, kad aš esu pats lengviausias žmogus gyventi kartu. Man nuolat reikia kažką daryti. Aš niekada negaliu būti ilgai ramus vienoje vietoje. Ir tai sukelia galbūt papildomo erzelio ir papildomo nestabilumo. Bet aš tai darau nuoširdžiai ir aš tai darau iš tiesiog norėjimo daryti. Diana, tu esi mano įkvėpimo šaltinis. Ir jeigu aš pernelyg retai tai pasakau, aš noriu tai pasakyti viešai čia ir dabar. Ačiū Jums visiems. Dėkojame prezidentui iš pirmąjį liudijimą šios dienos. O dabar noriu pakviesti kitą liudytoją, mamą, Loretą Juravičienę. Loreta yra Vilniaus Pavilnio progimnazijos psichologė, Vilniaus miesto švietimo įstaigų psichologų metodinės tarybos pirmininkė ir taip pat Lietuvos globėjų ir įtėvių asociacijos narė. Kviečiam, ponia Loreta. Jūsų ekscelencija, Respublikos prezidentė Gitanai Nausėda, ponė Diana, jūsų eminencija Gintarai Grušai ir mėly maldos pusryčių dalyviai. Dėkuoju už kvietimą kartu melstis už Lietuvą, už šeimas ir liūdyti, kas man yra šeima. Ir taip galvoju, kaip trumpai apibūdint, kas man šeima, tai ne kaip psichologė, aš čia kalbėsiu kaip mama. Tai man šeima auka ir džiaugsmas. Ir jau tam pirmam liudijime išgirdau apie tą aukos momentą. Tai kažkaip atlieps ir mano pasakojimas. Mes su vyru Alvydu esam susituokę 30 metų. Kai susitokėm, abu buvom užsiėmę, aš studijavau psichologiją, vyras kūrė verslą ir abu labai norėjom didelės šeimos, bet kažkaip nesulaukėm niekaip to pagausėjimo, laukėm ir aišku, buvo ir neramu, ir liūdna, ir pikta, ir kur tą pyktį nukrypti, ir paskui po 7 metų tapau iš karto 4 vaikų mama. Tai ta istorija prasidėjo, kai aš jau baigus mokslus pradėjau dirbti Tuskulėnų gimnazijoje ir ten daug vaikų. Ir vieną rudens saulėtą dieną, toks labai saulėtas, kaip mano plaukų spalvos berniukas atbėgo ir apkabino mane. Ir aš džiaugiausi, kad gera dirbti mokyklą ir gera būti tarp vaikų. Nes tą motinišką širdį įdėjo Dievas į mane. Ir po kokių poros mėnesių turėjau progą susipažinti su to berniuku ir sužinojau, kad jis globos namuose auga. Ir tada mes pradėjom galvoti apie įvaikinimą su vyru. Ir sužinom, kad tas berniukas turi dar 2 jaunesnius broliukus ir sesytę. Ir buvom jauni, nepatyrę, bet drąsus. Ir gal dėl to ir drąsus. Ir ryžojomės pasimti visus, globoti, pradėjom tvarkyti dokumentus. Ir taip. Tai buvo prieš 23 metus, jau beveik 4 ir taip vaikai pas mus atsirado. Aišku, buvo nelengva tapus iš karto daugiavaikę mama. Reikėjo
kad vaikai būtų savi, tai labai greitai jie patapo savi ir kai sukasi aplinkui ir šaukia mama, mama, keturi, tai ten po pirmos nakties kartu jau supranti, kad nu čia viskas, nėra kada galvoti, aš pagimdžiau, ne aš pagimdžiau, jau reikia valgydinti, guldyti, kalbinti, išklausyti, džiaugtis, verkti, tai tas buvo lengvoji dalis. Bet vis tiek, nu, kai biologiniai vaikai tikriausiai būna labiau panašus savo polinkiais, gabumais ir kai kurios dalykus tikrai buvo nelengva priimti. Nu, mūsų vaikai tikriausiai dėl ankstyvosios sudėtingos patirties labai nelengva jam buvo mokytis ir ta motivacija neypatingai didelė ir va tą man buvo sunku suprasti, sunku priimti, buvo labai neaišku, kaip čia gali būti, kad žmogus matematikos nesupranta, man tai iškiausia, kas gali būti, atrodo. Nu, tas ribas teko kiekvieną dieną peržengti, kantrybės ribas, įsitikinimų tokių apie tos paprastus dalykus, ne kažkokias vertybinės. Ir mes augom irgi kartu su vaikais. Ir tikrai to džiaugsmo tik buvo, nors ir sunkumų, bet to džiaugsmo tai dar daugiau. Ir buvo labai, tikrai buvo ką ugdyti, mūsų vaikai talentingi, vyriausias sūnus muzikos mokykla baigė, antrasis berniukas technikai labai gabus ir tikrai vat, galima džiaugtis irgi ir reikėjo ugdyti tas savybės, ieškoti būrelių. Trečiasis jauniausias sūnus labai sportiškas ir dailė, fotografija domėjasi, dukra baigė choreografijos mokyklą ir buvo tikrai daug tokių smagių ir džiugių momentų. Ir mes patys augome kartu. Bet kai vaikai paaugo po 7 metų, nu kažkaip mums dar trūko, tie vaikai atkeliavo netokie nu mažiukai ir ta kūdikystės vaiko džiaugsmo labai norėsi išgyventi. Ir mes dar tada meldėmės, dar tikėjom, gal sulauksim biologinių vaikų, bet paskui į mūsų šeimą atkeliavo jauniausia dukra 2008 metais. Ir tikrai netikėjau, kad gali būti toks išsipildymas motinystėje, kai tie vaikai nu, neįprastų būdu atkeliavo, ne mano pačios pagimdyti, bet va, ta Dievas suteikė tą didžiulį džiaugsmą, man va čia buvo nuostaba, nes nu, aš kaip ir tikriausiai daugelis žmonių turiu tas puikybės ir viską, ir kartėlio turėjau, tas nuostabiausias dalykas buvo ta pilnatvė, kuri buvo nu, kažkaip tikrai dovana, dar viena. Ir vienu momentu dar noriu pasidalinti apie tą jautrų laikotarpį, kai mūsų Judita atkeliavo į mūsų šeimą, jai buvo 1,5 metukų. Ir mes atsivežėm ją ir pirmą dieną jinai toks buvo atsargus, iš kūdikių namų atsivežėm ir jinai buvo toks atsargus ir labai geras, labai patogus, nu, ne geras, patogus, toks labai vaikas ir visą dieną, įsivaizduojat, 1,5 metukų vaikas stengiasi ir būna labai patogus. Nu, ir aišku, kiek toks mažiukas vaikiukas gali besistengti, taip, tai kitą dieną jau viskas truko ir jinai buvo labai nepatogi ir labai išsiliejo ir viskam prieštaravo ir vakare tos dieno, ir nu, tarsi sakytų, kad priimkit, va kokia aš, ar tokia priimsite mane, bet tikriausiai dėl maldų draugų ir visų kaimynų ir visos parapijos ir tveriadas bendruomenės, tai aš kažkaip buvau tokioje ekstazijai, man viską buvo lengva priimti ir vakare, kai jau guldžiau į didelę miegoti, nu tikrai tokį momentą ypatingą turėjau, jinai papasakoja, nu tas 1,5 metų vaikiukas, kuris šiaip moka gal ten porą tik žodžių, ir jinai papasakojo tikrai ne žodžiais, ten tų žodžių irgi buvo, bet nu, lytėjimo, žnaibimo, gal ir mušimų, ir kažkaip, bet ir
pasibučiavimu. Jis papasakojo apie tą siaubą, kurį nu, tas mažas vaikiukas turėjo išgyventi, kai buvo be niekieno. Ir nu, tikrai kažkaip aš nu, jaučiau tą. Ir man tai buvo čia tokia kistata, gal ir išgyjimo momentas, ir savo negalėjimo yra kistata su to mano pirmiausia, bet ir šiaip suaugusių žmonių egoizmu, kuris, nu, kai mes esam ir stiprus, ir sveiki, ir turim už savęs kiek žmonių, ir šalia savęs kiek žmonių, ir išsilavinę, ir visokie, ir turtingi, taip, ir namus turim, ir valstybę turim, atsiprašau, ir kažkaip, nu, ir vis tiek kankinamės, ir kažkokiu turim, sukamės tose kančiose užsisukę, ir mindžikuojam, ir abejojam, ir tos mūsų kančios saugusių žmonių, nu, man pasirodė, ir mano, nu, tokios menkos šalia to, nu, to vaikiuko kančios ir ne to vieno, bet ir visų kitų, kai jisai tikrai vat, nereikalingas. Tai kažkaip labai vat, to norėjau pasidalinti. Ir dabar dukrelė jau 11-tokė, labai mus džiugina, jai patinka mokytis, tai irgi tokį išsipildymą turim, džiugina savo iššoką, meniniais gebėjimai iššoką, piešia labai gražiai, mūsų didieji vaikai jau suaugė. Ir tikrai džiaugiamės labai, kad jie trys jau yra vedę, sukūrė šeimas, mes turim 5 anūkus mažus ir nu, tikrai tokį dar ir toliau aš galiu džiaugtis motinystę platesnė, jau būdama močiute ir džiaugiuosi, kad vaikai labai vertina savo šeimas ir su mumis draugauja ir toliau ir palaiko santykius. Ir tikrai dėkoju Dievui už šeimą ir už motinystę, kurią tokiu ypatingu būdu man padovanojo. Ir dėkoju visiems pagalbininkams, kurie tikrai be jų nebūčiau, nu, nebūtų, mums būtų buvę sunku. Tikrai, mes tikrai turėjom labai daug pagalbų ir visas jas vertinam. Tai pirmiausia, tie artimiausi žmonės, kurie tiesiog fiziškai arti. Tai kaimynai, bendradarbiai, kurie nu, kiekvieną dieną turėjo, pavyzdžiui, kai vaikai pameta raktus, kažkaip priimti, mes darbe. O tai dažnai pasitaikydavo, žinot, kai 4, o paskui 5, tai nu, jie pamesdavo. Nu, ar kažkur ten sugaudyti juos padėti. Ir dėkoju bendradarbiams, kurie iš, nu, turėdavo tikrai nu, ir godė, ir drąsino mane. Dėkoju giminėms, ypač sesiai, dėkoju draugams, kurie taip jau giliau turėjo palaikyti ir visose nusivylimuose. Dėkoju bažnyčiai mūsų Pavilnio ir parapijai ir Tiberiados bendruomeniai, kurie tikrai taip labai ištikimai visą laiką visose skausmuose rėmė ir kartu išgyveno ir meldėsi už mus. Ir dėkoju dar Tiberiados šeimom ir Pavilnio šeimoms, su kuriom kartu mes keliaujam tą tikėjimo kelionę ir šeimininę gyvenimo kelionę. Ir tikrai galiu pasakyti, kad šeima man tai ta vieta, kurioje jau dabar patiriam, kad dangaus karalystė yra tarp mūsų. Ir ačiū labai. Dėkojame poniai Loretai Juravičiniai už liudijimą ir už tą 3 kartų šeimą. O dabar laikas muzikos kūriniui. Silvija Beatričė Petkevičiūtė atliks kūrinį Ramu iš Giedriaus Kuprevičiaus miuziklo Ugnies medžioklė su varovais. Silvija Beatričė ne tik kūrė muziką, bet ir poeziją, bei rašo istorinius romanus taip pat. Thank you.
Dėkojame Silvijai Beatričiai Petkevičiūtai. O dabar dar vienam liudijimui kviečiame sūnų. Kviečiame moksleivį Lietuvos Šventojo Kazimiero parapijos narį Martyną Malinauską. Prašom, Martynai. Diena. Esu Martynas Malinauskas, Alytaus Švento Benedikto gimnazijos 6 klasės moksleivis. Dėkoju už suteiktą garbę šį rytą mūsų šeimai dalyvauti maldos pusryčiuose. Leiskite pristatyti mano šeimą. Mano tėtis Nerijus, mano mama Eglė, mano sesė Milda ir sesė Gerda, kurios dėja šiandien nėra. Tai kas man yra šeima? Šeima tai yra žmonės, kurie palaiko, myli mane visose gyvenimo situacijose, visose aplinkybėse. Tai žmonės, kurie visada linki geriausia ir kurių meilė yra begalinė. Galėtų atrodyti, kad vaikystė tai metas, kai viskas turėtų būti šviesu, džiugu, spalvuota ir lengva. Tai yra tiesa, bet tikrai ne visada. Manau, visi vaikai su tuo sutiks. Nes visi gyvenime turi sunkumų, nesvarbu, koks tavo amžius. Štai čia ir kalbame apie šeimą ir jos vertybės. Mūsų šeima gyveno paprastą laimingą gyvenimą. Iki įvykių prieš 2 metus, kai susirgau sunkia liga, tai buvo lyg žaibas purtęs mūsų gyvenimą. Net sunkiausios situacijose, kai kentėjau nepakeliamas skausmus, kai buvau perpus paralyžuotas, negalėjau normaliai kalbėti, valgyti ir daryti daugiau kitų dalykų. Didžiausias ramstis buvo mano šeima. Tuo metu mūsų šeima išaugo. Jie augo tikinčiais gerai žmonėmis, kurie kiekvieną dieną stiprino savo maldomis, mintimis ir palaikymu. Aš kalbu apie bažnyčią, nes žmonės ir yra bažnyčia. Žmonės ir yra tikėjimas. Manau, kad visi sutiksime, kad kai vyksta svarbus dalykas tavo gyvenime, tai pakeičia mus. Pakeitė ir mūsų šeimą, kurioje dabar daugiau pokalbių, daugiau tikėjimo,
daugiau maldos. Šiuo advento laikotarpiu ir artėjančiu Jėzaus Kristaus gimimui norėčiau palinkėti, kad ir kas atsitiktų, neprarasti tikėjimą. Dėkojame Martynui, o dabar laikas dar vienam muzikos kūriniui. Vytautas Babravičius, Simas, Upė verk, ne neverk, muzika ir žodžiai Vytauto Babravičiaus, Simo. Gimtosios kalbos pamokų kažkadais, patirties mum vaikam neužteko. Kaip suprasti jos didybę ženklais įlietais, į seniausią Europoje šneka. Aidas žodžių vardų nuo blankų obelties, man vaikystė lik šiol nuolat meda. Mena sielvarta man po skubotų sudė, lik pat verknės lydėjusiai mamai. Upė verk, ne, neverk, verk, ne, upelė, neverk. Rinkdama vandenys vingiai į nemuną, iš šaltinėlių srovenk. Upė verk, ne, neverk, verk, ne, meldžių neatsiverk. Amžinai versmei ir mūsų laisvei, juk reikia tikėti ir gyvent. Iš gimtosios kalbos pamokų kažkadais, manyje vis atliks gyvas jausmas. Telkęs protėvius kovais sunkiausiais laikais, apie tai ir maironiškos posmuos. Jei kada tik keliu važiavau pro trakus, man verkė iš skausmo širdis. Gaili pašarėlė drėkino skruostus ir mėlynas temdė akis. Upė verk, ne, neverk, verk, ne, upelė, neverk. Rinkdama vandenį svingiai į nemuną, iš šaltinėlių srovenk. Upė verk, ne, neverk, verk, ne, meldžių neatsiverk. Amžinai versmei ir mūsų laisvei, juk reikia tikėti ir gyvent. Amžinai versmei kiekvieno laisvei, juk reikia tikėti ir gyvent.
Dėkojame Vytautui Babravičiui Simui. Ir laikas dar vienam liudijimui, jam pakviesime tėtį, skulptorių Kęstutį Krasauską. Kviečiam. Jūsų ekscelencija, Lietuvos prezidentė Gitanė Nausėda. Ponė Diana, garbus šių maldos pusryčių svečiai. Norėčiau su jumis pasidalinti savo kaip šeimos tėvo patirtimi. Esu 6 vaikų tėtis. Susilaukėme 5 dukterų ir sūnaus. Esu skulptorius, bet šiandien nekalbėsiu jums nei apie skulptūras, nei apie menus. Šiandien labai svarbu kalbėti apie visiškai kitokią kūrybą. Apie daug didesnę ir prasmingesnę kūrybą. Apie artimų žmonių tarpusavio santykių sukūrimą. Tai yra vienas iš svarbiausių šeimos dalykų. Būti gausios šeimos tėvais, abu su mano žmona Virginija, pasirinkome sąmoningai. Apie būsimą šeimą dar gerokai prieš vestuves abu kalbėjomės ir labai daug svajojome. Neturėjome jokio plano, kiek turėsime vaikų, neturėjome jokio plano, kokia mūsų šeima bus. Tiesiog svajojome. Ir būdami studentais, sukūrėme šeimą ir tokie, kaip stovime, pradėjome savo mudvėjų, abiejų kelionę, kryptimi, kurią būtų galima įvardinti taip. Žinai kryptį, bet nežinai, kas nutiks. Pats nuostabiausias šios kelionės laikas, patys nuostabiausi momentai, tai mūsų vaikų laukimas ir gimimas. Tai yra labai ypatingas laikas. Ypatingas ne tik, kai vaikelis gimsta, bet yra labai ypatingas laikas jo laukimas. Ir laikas, kuomet aš kaip tėvas turėjau viską pergalvoti ir suvokti. Taigi, galiu jums paliūdyti. Kiekvieno vaikelio atėjimas yra be galo didelis stebuklas. Tik ne visuomet mes tą stebuklą pastebime. Ir pasaulis yra pilnas stebuklų. Labai džiaugiuosi savo dukterimis. Visos jau daugiau ar mažiau šiandien gyvena savarankiškai. Ir turi savo, jau kūrė savo savarankiškus pasaulius. Jos visos be galo skirtingos ir turi visai skirtingus pomėgius. Mūsų jauniausias vaikas yra išskirtinis vaikas. Jis gimė išskirtinę dieną ir išskirtiniu laiku. Tai buvo Lietuvos šventė Mindaugo karūnavimo diena ir lygiai pusvalandis iki Lietuvos himno giedojimo. Dabar aš net negaliu pasakyti, net neprisimenu, ar mes giedojame palatoje Lietuvos himną, turbūt giedojame. Bet gerai prisimenu tą akimirką, kai gimus Sauliui įvyko kažkas neįprasto ir šiek tiek bauginančio. Nerimo sukėlė tai, kad sujudo gydytojai ir jautėsi kažkokia tai įdomi atmosfera. O dar labiau, kai po kiek laiko mums uždavė klausimą, ar ką nors jūs žinote apie Dauno sindromą. Aš žinojau tik iš nuogirdų. Pirmosiomis dienomis mane tai labai gąsdino ir slėgė klausimas, o kaip dabar bus, kas laukia mūsų sūnaus. Bet nieko
niekuomet savo neuždaviau tokio klausimo, kad Viešpatie, kodėl taip nutiko man, kodėl taip nutiko mums. Taip tiesiog mūsų šeima ištiko. Mūsų šeimos kelionėje jau buvo visai kitokie džiaugsmai. Patyrėme tokias vidinės didelės abejonės. Ir kad kai sužinojom tą žinę, pirmiausia, aš puoliau skaityti. O literatūroje daugiausia rašoma ne apie sėkmių istorijas, bet daugiausia rašoma apie įvairias komplikacijas, kokios yra neišvengiamos lygos ir kokie sunkumai laukia. Sužinojau dar ir vieną gerą dalyką, kad Dauno sindromas nėra liga. Tai nuramino. Ir ši žinia buvo be galo svarbi, nes vaikas vis tik yra sveikas, tik linkęs daugiau sirgti. Savo gyvenime turėjau tokį labai nekokį pavyzdį. Mūsų klasėje mokėsi mergaitė su negale. Ir mokykloje iš jos tyčiodavosi visi, kas netingėdavo. Ne tik mokiniai. Taigi, turint tokią patirtį, gimus Sauliukui, iki tol buvusi mano sėkmės pasaulio įvaizdis visiškai sutrupėjo į šipulius. Tik vienintelis dalykas, kuris buvo nepajudinamas, tai tikėjimas ir pasitikėjimas Dievu. Taip turbūt nutinka visomis kritinėmis situacijomis. Šiandien mūsų Sauliukas jau yra paauglys. Jisai mokosi bendro lavinimo mokykloje su visais vaikais, gal kiek ir ne sunkiai sekasi, bet vis tiek kartu su visais. Neblogai orientuojasi geografijoje, Vilniuje nebepaklystų, nors gyvename ne Vilniuje. Puikiai žaidžia šaškėmis, moka savarankiškai užsimaišyti ir išsikepti blynus. Ir jis dar kokią turi įdomų tokį pomėgį man ir savo mamai pataiso kavos. Ir sekmadienio mišiose patarnauja. Pabaigai dar keletą žodžių. Kai tapau tėvu ir kai susidūriau su tėčio pareigomis ir visomis atsakomybėmis, tik tada visa esybė supratau, kokią didelę meilę ir kokią didelę meilės dovaną ir kokią didelį emocinį užtaisą esu gavęs iš savo tėvelių. O mano tėvai visą tai yra gavę iš savo tėvų, bet per visas tremtis, per visas negandas. Ir džiaugiuosi, kad mūsų šeima turi didelę giminės istoriją. Ir džiaugiuosi visą, kad tai turiu savyje. Ir be galo esu laimingas ir dėkingas savo tėvams. Šiandien savo mamai jau padėkoti nebegaliu. Bet už abu aš noriu padėkoti savo tėčiui. Galiu paliudyti, kad tėvystė yra tiek stipri, kiek yra stipri abiejų tėvų, abiejų sutuoktinių tarpusavio meilė ir tarpusavio pagarba. Tai be galo svarbu. Ir didžiausia padėka be galo mano mylimam žmogui, mūsų šešių vaikų mamai Virgutį. Ir norėčiau Virgutį įteikti gėlių puokštę. Ačiū.
Dėkojame už liūdėjimą tėčiui, skulptoriui Kestučiui Krasauskui. Na, o dabar baigiamai maldos pusryčių žodį kviečiame tarti jo ekscelenciją Kaišiadorių vyskupą Joną Ivanauską. Jūsų ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidente, gerbiama pirmoji ponė Diana, gerbiami maldos pusryčių dalyviai, televizijos žiūrovai. Dėkoju Jums, ekscelencija, už pakvietimą dalyvauti maldos pusryčiuose, dėmesį skiriamą šeimoms. Reiškiu pagarbą ir dėkingumą kiekvienai mamai ir tėčiui, globėjams, su meilė ir atsakomybė auginantiems ir auklėjantiems vaikus. Kiekvienas vaikas patyręs vaikystėje tėčio ir mamos meilę, globėjų meilę ir suaugęs dažnai galės pasakyti, kad šeima jam yra atrama, viltis ir džiaugsmas, brangiausias turtas. Didžiausi žmogaus džiaugsmai ir skausmas yra tiesiog susiję su šeima. Šeimoje patiriama ir dalyjamasi džiaugsmais. Ir didžiausias skausmas, egzistencinis, yra išsiskirti, atsisveikinti su artimaisiais. Tėvas ir mama mums padovanojo gyvenimą ir tuo pačiu davė galimybę kartu su kitais kurti žmoniškesnį ir teisingesnį pasaulį. Jų dovana žmonijai yra didžiausia. Artėja Kristaus gimimo šventė Kalėdos. Dievas ateina į mūsų šiuo metu labai neramų pasaulį. Dievo pasauliui labai reikia, kad žmonija turėtų ateitį, kad tėvai galėtų džiaugtis vaikų laime, kad Lietuva turėtų ateitį. Tam reikalingas taip pat gilesnis žvilgsnis į šeimą. Judėjų ir krikščionių šventasis raštas pasakoja apie rojuje įvykusi dramatišką įvykį. Dievas sukūrė žmogų kaip vyrą ir moterį pagal savo paveikslą ir panašumą ir įkurdino juos Edene, linksmybių sode. Žmonių giminės priešas melu sugundė žmogų nepasitikėti Dievu ir pačiam pasidaryti kaip Dievas. Šiandienos pasaulyje vykstančių ir didelį nerimą keliančių procesų akivaizdoje, pažįstant tiek rojaus įvykio, tiek visos Biblijos Dievo ir žmogaus susitikimo patirtį, siekiant aiškesnio supratimo ir prasmingo veikimo, reikšminga rimtai vertinti ir priimti šias svarbias tiesas. Pirma, Dievas myli žmogų. Tai pamatinė svarbiausia žinia mums. Esame paties Dievo mylimi. Tai kryptis galvojimui, tai pagrindas būti žmogumi ir kurti Dievo numatytą prasmingą ateitį. Blogio akivaizdoje piktasis stumia žmogų arba Dievą neigti, arba jį ignoruoti, arba suvokti kaip tą, kuris išvarė iš rojaus, ir todėl yra atsakingas už visus skausmus, žemės želdinamas usnis ir erškėčius. Nori, kad žmogus liktų be Dievo, nemylimas, nesaugus, vienišas ir praradęs viltį. Antra. Žmogus yra sukurtas pagal paties Dievo paveikslą ir panašumą. Mūsų prigimtis yra paties Dievo sukurta. Savyje nešiojame dieviškumą ir jai numatytą ateitį. Tai autentiškiausia žmogaus interpretacija. Šito mumyse esančio dieviškumo dėka esame paskirti taip pat kitam, amžinam, niekada nesibaigiančiam gyvenimui Dieve. Iš šitos Dievo žymės mumyse kyla tikroji žmogaus vertė ir orumas, laisvė ir atsakomybė. Žmonių tarpusavio santykiai, žemiško gyvenimo svarba ir vertė.
Piktasis nori, kad mes nebrangintume to, ką iš Dievo esame gavę, neklaustume, kokia gyvenimo prasmė ir tikslas, visa ko prasmė. Trečia. Dievas yra žmogaus gelbėtojas. Savo prigimtyje nešiojamės rojaus žaizdą, polinkį į blogį. Šventajame rašte Dievas yra visokiose aplinkybėse gelbstintis ir su žmogumi visuomet esantis Viešpats. Kas yra blogis, mes tik bandome suprasti savo žmogišku protu. To nepakanka. Mes blogį matome per padarinius, karo žiaurumai, sugriauti miestai ir gyvenimai, išniekintas žmogus. Tai tokia galia, iš kurios išplėsti žmogų reikėjo net paties Dievo Sūnaus mirties ant kryžiaus. Jo prisikėlimas yra mums amžinojo gyvenimo ir Dievo pasiliekančio kovoje prieš blogį su mumis garantas. Švento gyvenimo žmonės mums yra Dievo siunčiama pagalba ir žinia. Jų gyvenimas ir pasirinkimai yra konkretus liūdimas, kaip veikia Dievas. Tokia brangi dovana Lietuvai yra palaimintasis vyskupas ir kankinys Teofilius Matulionis ir eilė kitų Lietuvos žmonių. Jų svarbiausia žinia mums – tikėjimas, atsakomybė ir pasitikėjimas Dievu. Šeima ir vertybės šeimoje, kaip liūdė ir moko nesena mūsų tautos istorija, buvo ir lieka pagrindu ginant šalį ir kuriant jos ateitį. Šalia visų vertingų ir svarbių pastangų šiandien labai reikia paties Dievo. Reikalinga Dievo pagalba ir visų mūsų susitelkimas. Reikalinga kasdienė malda, malda šeimoje, kad stiprėtų tikėjimas ir pasitikėjimas Dievu, kad neprarastume vilties, kad vieni kitus labiau brangintume ir palaikytume, vieni kitus labiau mylėtume, kad tėtis ir mama, globėjai, šalia kasdienių rūpešių galėtų saugiai su vaikais svajoti apie gražią ir prasmingą ateitį. Kad gyvenimo vertės ir prasmės suvokimas apšviestų visus mūsų pasirinkimus. Kiekvienai šeimai, o ypatingai čia esantiems ir visiems, jaukių, ramių ir Viešpaties palaimintų Kalėdų švenčių. Palaimintų Kalėdų Lietuvai. Ačiū. Dėkojame Kaišiadorių vyskupui Jonui Ivanauskui už baigiamąjį žodį. Dėkojame visiems šios dienos liudytojams. Dėkojame visiems, kas žiūrėjote šią transliaciją. Ačiū Jums uždėmesi. Gražaus švenčių laukimo visiems. Трансляция.